Šalia Mančiagirės kaimo tekanti Ūlos upė srauniu vandeniu pasidarbavo kaip reikiant. Čia vienas po kito atsiveriantys skardžiai, kurių apačioje vingiuoja siaura upė, primena kanjoną. Ledynmečių suformuoti Mančiagirės skardžiai virš vandens iškilė 28 metrus. Įsibėgėjantis srovė vaizdą Ūlos kraštovaizdžio draustinyje vis keičia. Šlaidai vis labiau ardomi, tai vienur, tai kitur gruntą praplovus upės vandeniu atsiveria nauji skardžiai ir atodangos. Nuo jų, netekęs pagrindo žemyn, virsta miškas. Į upę suvirtę medžiai užtveria kelią srauniai tėkmiai, taip suformuodami lyg kaskadas. Plaukiant baidare, ne vienas priverstas užlapti kojas. Baidarę per skersai suvirtusius kamienus dažnai tenka perkelti rankomis. Nenorintiems bristi į vandenį ar darbuotis baidarės irklais, visa Mančiagirės skardžio grožybė atsiveria nuo jų viršuje įrengtos apžvalgos aikštelės. Vaizdinys aprėpia ir nemažiau stebinančią Ūlos akį. Tai mažas, tarsi geizeris kunkuliuojantis ežerėlis. Dėl savo nedidelio dydžio, anot padavimų ir pavadintas akimi. Į viršų vandens keliamas kunkuliuojantis smėlis, su kuria įsivaizduojama dugna. Tačiau akimis pasikliauti nederėtų. Tikras ežerėlio dugnas, daugiau kaip metru giliau.